sveiki atvykę į Dzūkijos sostinę Alytų. Čia vietos arenoje mes netrukus stebėsime šalies čempioną Kauno Žalgirio ir Alytaus Dzūkijos komandų mačą. Net 11 taškų vidutiniškai daugiau leidžia svečiams pelnyt. Paulius Morgeliūnas pataiko. Jankūnas klysta. Navickas išvengė Ulanovo pražangos iki galo. Pataiko. Matomas. Lukas Lekavičius labai lengvai išmaudo Karolį Guščiką ir pelno pirmosius taškus iš pokrepšio. Į mėgstuką užuomazgas. Dabar bando žaisti Žalgiris. Bravo. Rinaldas Seibutis. Reidas ketvirtasis taškas, o dabar jau Žalgiris greitajame puolime. Julius Kazakauskas vėl sugražintas į aikštę. Lekavičius jau buvo aplenkęs Kaširovą. Matomas Lekavičius dar kartą agresyviai, gražu. Gal ir yra toks planas sužais greitai kontrpuolime, tačiau reikia viską pasvert. O Pangosas žaidžia racionaliau. Pangosas, Ulanovas dešinėje. Jankūnas maitina kamuoliais Robertą Jevtoką, šis pataiko. Abiejų komandų lyderius. Robertas Jevtokas iš viršaus. Iš karto galima būtų, čia pražangos nėra, Pangosas. Edgaras Ulanovas. Strateguot prieš paskutinį Eurolygos reguliariojo sezono mačą Kauno Žalgirio arenoje. Siūlosi, tačiau reikia Danisevičiui. O dabar Mačerniui atiduot kamuolį. Suvaikšto jis gražiai iš pokrepšio. Alytiškių kapitonas pirmuoju, antruoju, trečiuoju, ketvirtuoju bandymu. Kauniečiai turės visus kozirius savo rankose. Čia Pauliaus Valinsko perdavimas po lentą. Padėsintis Robertui Jevtokui konkrečioje situacijoje, todėl kad Hartenšteino tiesioginis oponentas bus priverstas pasikelt prie, kad Seibutis paliktų laisvą. Kairį atakos kraštą, klysta Paulius. O Gediminas Navickas laisvas iš po krepšio. Žaidžia gerai, kairė blokuodamas nuo savęs varžovą. Ką padarė dabar prieš Ulanovą? Robertas Jevtokas. Štai tokia nata mes ir baigiame. Šias rungtynės 79-64. Kauno Žalgiris iškovojęs 25-ąją pergalę lieka vienvaldžiu Lietuvos krepšinio lygos lyderiui.